Atvykome į Jonavą, mašiną palikom prie Rimi ir taip vaikštom ir lyg nieko įdomaus atrodo to Jonavoje. Ir prieinam parką ir nuomonė iškart pasikeitė. Labai fainas parkas, čia kažkoks kalnas su kažkokia trasa. Dar nežinau kokia čia trasa, bet iš pažiūros tai atrodo kaip su kokiu MTB dviračiu prasinešt. Arba žiemą ir slidinėt gal visai normaliai būtų, nes ir keltuvas yra. Tai reiks arčiau prieit pasižiūrėti, kas čia iš tikrųjų yra, bet šiaip tai fainai atrodo labai parkas šitą visą vaizdą pagyvina, nes ir ežeriukas dar yra ir ten kavinė šalia, tai labai čia fainai atrodo. Tai bent jau Google'as rašo, kad čia yra dviračių parkas. Dar šalia yra riedlenčių parkas, disc golfas, jo, nedidelis. Tai visai fainai iš tikrųjų. Jonavos tvenkinys. Ir Jonavos tvenkinys. Galėtų būti ir koks nors įdomesnis pavadinimas. Bet čia viskas, Jonavos. Beje, man einant viena mintis kilo. Šilutė ir Šilalė žmonėms žiauriai maišos. Nu ir tau dar maišos, man jau nebesimaišo po to, kai apsilankėm ir ten. Bet Jonava ir Joniškis ar maišosi? Ne. Man irgi ne. Kažkaip iškart aišku, čia Jonava, o Joniškis jau ten arčiau Latvijos sienos. Kad Joniškis apskritai nei labai manęs girdasi, nei labai šio žinau. Ne, jis toks gal dar mažesnis atrodo tai. Tiktais aš dabar galvoju mikrofonas, tai pas mane, ar girdėsius, kad tu kalbė iš vis? Ne. Nu, gali būti. Nu, tai nieko. Titrus dėsiu tada. Buvom atėję prie alpakų ūkio ir prie įėjimo stovi panelė ir sako, jūs šį alpakų edukaciją? Sakau, nu ne, sakau, šiaip pro šalį einam. Sako, negalima, reikia bilietą turėti. Tai vat, norėjom tiesiog pasižiūrėti alpakų, nepavyko. Kaip sakoma, gavom ragą nuo alpakos, nors alpaka ragų ir neturi. Bet, nu ką žinau, gal kad nors grįšim, maža tikimybė, bet gal. Tai ir kitur yra alpakų, ne vien čia. Dabar populiaru. Jo. Galima kada susiorganizuoti ir būtent tyčia važiuoti dėl to. Gal ir čia Vilniaus kur nors. Taip. Tai vat, gerai, einam toliau. Gavom dar vieną ragą, dabar jau nuo čeburekinės. Atėjom užkast, bet nedirba. Šeštadienį. Čia rašo iki 3, o ten užklijuota. O ten jo, tarsi šeštadienį ir sekmadienį visai nedirba. Gal ir dirba, bet užklijuota skaičiai, tai neaišku. Nu ir durys uždarytos, netraukime, nu, spėjau nedirba. Dar buvom atėję pažiūrėti prie vandentikio bokšto, kuris tuo pačiu dar yra ir laipiojimo bokštas. Nu, tai čia jau rimtam bičiui reikėtų būti, kad užlips. Ne bičiui, rimtam bičiui arba rimtai panai. Nes jau ten pačiam viršui reikia lipti, jau ten praktiškai kabant tik ant rankų. Nu, jo, ta prasme, visam tiesiog kabant. Tai jau ten iki viršaus, jau ten nežinau, jau ten pagarbos verti žmonės tik užlipa. Arba pramuštom galvom. Ja, arba pramuštom, jo, bet jau rimta.
Kaip vanduo? Šiltas vanduo. Šiltas? Aha, labai. Maudytis tinka? Tinka, tik reikėtų batus nusimaut pirmą. Nu jo, gerai. Kažkas jau ir nusimorė. Aha. Gerai, kas šiltas. Na jau praktiškai vaikščiom visą Jonavą. Ir kažkaip biškai nuovargis bent jau man atsirado. Jaučiasi labai. Nu. Ir valgyt norisi. Tiktais dabar galvojam valgyti, jau gal nelabai yra laiko, kur užeit pasėdėt, nes reiks spėt grįžti namo iki krepšinio rungtynių. Tai nežinau, kažką gal greitai užeisim, nusipirksim ledų ar kažko ir trauksim namo. Tai dabar dar čianais prie bažnyčios esam, liko nueit, čia netoli yra tokia įdomi gatvelė, tokia su labai senais tokiais pastatais. Kauno gatvė. Kauno gatvė, čia tokia kaip senamiesčio gatvelė atrodo. Nu bent jau iš toliau taip žiūrint pasirodė, tai gal taip ir yra, nežinau. Tai vat jie dar biškį praseisim, tada iki mašinos ir važiuosim namo. Grįžom jau iš Jonavos, spėjom jau ir krepšinį pažiūrėti ir pavalgyti. Justinas pažiūrėti. Justinas pažiūrėti, Andrutė pamiegoti jau spėjo. Justinas neleido. Žodžiu, susitvarkėm reikalus ir reikia tart paskutinį žodį šio video. Tai įspūdžiai iš Jonavos man tokie, kad atrodo Jonava toks didesnis miestas nei tikėjausi, jaunatviškesnis gal sakykim, ar ne? Nes atrodo ir jaunų žmonių daug, parkas, dviračių takų, yra ką veikti iš tikrųjų. Nu toks ir prisižiūrintis, ten ėjom tai prie šito daugiabučio, ten ir stovėjimo aikštelę mašinams tvarko, ir šiaip viskas sutvarkyta, toks labai tvarkingas miestas, tikrai. Nu ta prasme, ir šiaip ką dar atkreipiau dėmesį, kad man atrodo daug kur gyvenant ten labai gražus vaizdas pro langą turėtų būti, nes vietos kalvotos ir nemažai daugiabučių aplink tą parką, kur ten yra tie 3 ar 4 gal tie tvenkiniai. Tai, nu, iš tikrųjų yra ką veikti ir visai faina. Smigtukas man ant kojos nukrito ir tikriausiai po lovą. Tai... Radai. Tai va. O kokie tavo įspūdžiai? Tai viską pasakei. Nu, kažką nuo savęs. Nuo savęs. Keista, kad kalvotas toks buvo. Vienintelis gal Lietuvoje toks miestas. Ką žinau, gražus, tikėjausi mažiau iš čia. Jau smigtukas iškrito. Tai gal šį... Gerai, tai tada... Bet jau nes trečią kartą išvis. Dabar palauk, žemėlapį atvirkščią rodo, tai tuoj padarysim, kad rodytų gerai. Turėsiu plak. Plak. Tada... Nu, žemėlapis jau toks visai... Man tai aš dabar pažiūrėjau, atrodo, dar tiek daug neaplankėm. Aha, tai dabar planas mikrofonas ne ten. Dabar planas yra keliaut po 2 savaičių į Vokietiją, kaip prieš tai buvusiam vienam video, kur ten vaikščiom po Seredžiaus piliakalnius. Sakiau, kad eisim Kamino, tai planai pasikeitė. Kamino neįsim. Dėl to geriau apie planus nekalbėti per anksti. Jo, tai va, tai važiuosim į Vokietiją. Bus gal kokių 13 dienų kelionė, kažkas tokio. Tai planuojam 13 video padaryti kiekvieną dieną. Stengsiuos kelti vakare, sumontuoti po visko. Turėsi dar jėgų? Manau, turėsiu. Nežinau. Daug vaikščioti jo, bet daug haikų bus, daug kalnų, ežerų, miestelių, miestų, tai bus gražu. Ir pagalvom, kad bus įdomiau negu kad Kamino šį kartą eit. Kamino gal irgi kada nors ateityje praeisim, bet... Kai senukai būsim. Gal ir taip, arba kai atsibos važinėt. O dabar šitą ir tada dar kitas planas, maždaug, gal kai bus toks ilgesnis savaitgalis rugpjūčio vidury, ten per Žolinės.
Tai tada važiuoti irgi į Žemaitiją, ten kokie Kretinga, Plungė, Telšiai, Rietavas, va kažkur ten. Ir paten pasivažinėti. Tauragė vėl liks neaplankyta? Tai Tauragė kažkurio kitu kartu, nes dar vis tiek Raseiniai, Tauragė, ten šita Vilkija miestas, kur ten tik pravažiavom ir nebuvom sustoję. Tai dar yra ką aplankyti. Aš į Šiaulius noriu. Bus ir Šiauliai kažkada. Bus ir Šiauliai. Bet dabar čia tokį tolimiausią gal Kretinga, dar irgi ten Žiemos sodas ir panašiai. Tai jo, yra ten fainų dalykų. Nu tai va, gal nuo tolimiausių ir pradėsim. Tai jo, o dabar viskas gerai, einam montuot.